Labas vakaras, brangieji. Nusprendžiau jums padaryti video blogą iš šiltojo krašto San Tropezo. Šiuo metu mes turime +17, orai puikus, pabundu nuo karščio, nuo to, kad nebeįmanoma yra užmigti ir miegoti toliau. Valgau krevetes, geriu patį skaniausią vyną. Vyrai, moteris atrodo nuostabiai. Jaučiamės čia puikiai, savai, tačiau Lietuvos mes taip pat pasilgstame. Didžiausius linkėjimus iš tikrųjų norėčiau perduoti ir žinokit, kad jūs labai myliu ir pasilgau. Aurelija, Švitrigailė, Ievutė, Gedai, Justė. Visus jūs labai beprotiškai myliu ir atsiprašau, ypač Justės, kad jai neatsiunčiu elektroninio laiško, kaip man sekasi. Tačiau kartais laiko pritrunka, nes turime nemažai vakarėlių, turime nemažai pramogų, jaučiamės čia smagiai ir gerai. Viskas iš tikrųjų yra nuostabu, pabundu apsupta saulės, kalnų, nuostabus vaizdas, žmonės šilti, gražus, tačiau Lietuva lieka Lietuva. Girdėjau šiandien šnekėjau su savo mamyte ir jinai man minėjo, kad pas jūs labai šalta, palyginus su mumis. Kaip bebūtų, vaikštau čia jau be uksų, su odinė striukite. Vaizdai gražus, aš jau išnešiu netgi parodysiu, kaip pas mus gražu. Čia aš miegu. Čia tokia tvarka pas mane. Va. Nu ką padarysi. Einame pasižiūrėti, kokie čia gražus orai. Tikiuosi, jūs pamatysite visą tai. Kalnų, aišku, šiuo metu nesimatys. Tačiau štai, gyvenu štai taip, aukštai virš miesto, turime kalnus, turime gan ramų rajoną. Žydi pas mus jau gėlytės, ypač ramunėlių daug. Žalia, gražu. Štai ramunės susiskleidusios. Kiekvienam iš savo draugų, Facebooko draugų, dovanoju po dėja šiuo metu miegančią ramunėlę. Kągi, vyrai čia žavūs, fantastiškai galantiški, elegantiški. Nesiskundžiame nei dėmesiu. Aišku, Lietuva lieka Lietuva. Jinai man visada bus pirmiausia. Tai tiek realiai ir norėjau pasakyti. Norėjau padėkoti, kas mane myli, kas manęs pasilgo. Aš būtinai su jumis grįžusi susisieksiu. Atšvęsime, papartinsime. O dabar lėkiu ruoštis, puoštis ir keliausime į miestą. Keliausime į naktinį San Tropezą. Keliausime ten, kur gražu, žavu, daug jaunimo. O su jumis pasimatome šeštadienį. Šeštadienį, taip, būtent šeštadienį aš nusileidžiu. Iki malonaus, Lietuva ir mano mielieji draugai.